Sveiki, šiandien labai skaniai gaminsim vištienos sparnelius. Tam reikia 600 gramų sparnelių, sojos padažo, vieną valgomą iš aukštą, kečupo ar pomidorų padažo, du valgomus iš aukštus, grietinės, du valgomus iš aukštus, druskos ir ciberžolės. Taip pat bulvėm reikės bulvių irgi apie 600 gramų, čia plius minus, gal ir daugiau ar mažiau. Taip pat reikės aliejaus trupučio, druskos, česnako 2-3 skiltelės, pipirų, paprikos ir ciberžolės. Po pusę šaukštelio. Dabar vištienos sparnelius pilam į indą. Pilam čia sojos padažą. Vieną šaukštą. Kečupo maždaug du. Grietinės. Du šaukštus. Druskos pagal skonį. Galima paragauti paskui. Ciberžolės. Pusę šaukštelio dėsiu. Dabar viską gerai išmaišom ir paliksim pasimarinuoti iki valandos. Paragaukit skonį būtinai dėl druskos. Geras skonis. Nu štai. Dabar pridengim kažkokią tai lėkštutę. Ir tegu marinuojasi. Kol mėsa marinuojasi, dabar pasiruošim bulves. Supjausčiau štai tokiais gabaliukais. Maždaug lygiais, kad būtų. Ir pilam truputį aliejaus. Nedaug. Tiek. Kokį šaukštą pusantro, du. Pat paprikos truputį. Saldžios. Ciberžolės. Taip pat tiek pat. Apie pusę šaukštelio. Česnaką smulkinam. Truputį pipirų.
Būtis druskos. Pagal skonį. Ir dabar gerai išmaišom. Ir taip pat paliksim pastovėti. Kad susigertų visi prieskoniai, česnakas. Sparneliai su bulvėmis pasimarinavo. Dabar paimam rankovę, vieną pusę užrišam. Permaišom dar. Ir dedam sparnelius. Bulvių truputį. Kvapai nuostabus. Padažą galim sudėti irgi į vidų. Uždarom, įkaitinam orkaitę iki 220 laipsnių ir kepsim apie 40 minučių. Nepamirškit prabadyti šitą maišą, nes kitaip gali sutrūkti. Prabadom. Gal su adata. Ir ten dedam į orkaitę. 40 minučių. Štai kaip puikiai atrodo kepsnys. Praėjo 40 minučių. Dabar praduriam. Tai yra prapjaunam. O kvapai kokie. Oi. Ir dedam dar 10-15 minučių, kad apskrustų. Taip. Patiekalas pagaliau paruoštas. Virtuvėje tokie kvapai, kad jūs net negalite įsivaizduoti. Česnako, bulvių, vištos sparnelių. Valgysiu su morkomis, su česnaku ir majonezu. Bet aš dėjau savo majonezą sveiką, taip pat rasite mano padažuose receptą. Galit dėti ir majonezą, jeigu patinka. Tai puikios salotos ir labai tinka prie vištienos ir bulvių. Gaminkit, ragaukit ir skanaus. Tai visiškai paprasta.